Sveikas, Alina. Užeik. Kaip sekasi? Kaip darbė? Normaliai. Kaip mėgasi? Vaistai padėjo? Nelabai. Šią naktį, kai ką sapnavau, atrodo nieko ypatingo, bet keista. Kas keista? Aš paprastai niekada nesapnuoju, o jei sapnuoju, tai kažką neiškaus, bliškaus. Bet šį kartą ne tik, kad vaizdas buvo labai sodrus, bet ir garsas. Net kvapą jaučiau. Kas sapnavai atsimė? Nelabai. Buvau miške, girdėjau upę, ji vis artėjo, ir aš nesuprantu, kur jie. Kur? Kas? Upė. Galiausiai jos garsas tarytum trenkėsi į mane ir tada... Nežinau. Ko, nebeprisimeni? Garsas, lyg šauksmas, lyg šuns inkštimas, lyg trenksmas. Na, mes dažnai kažką sapnuojame, kiekvieną naktį vis kažką kito, o paskui dažniausiai nieko nebeprisimename. Tas dalykas yra redaktorė, kad aš jau šį sapną ne pirmą kartą sapnuoju. Viskas, visa ta situacija atrodo tokia pažįstama. Aš susiradau savo seną sąsiuvinį ir radau, kad tokio dalyko jau esu sapnavęs. Vaikystė? Taip. Tame sąsiuvinyje jis įrašytas 6 kartus. Ar kas nors skaitė tą sąsiuvinį? Ne. Ar aš galėčiau jį paskatyti? Manau. O kam? Na, gal rašiau, kas galėtų padėti įveikti nemigą? Norėčiau kai ką su tavimi pabandyti. Ką manai apie hipnozės seansą? Kur esi? Elijau, turi sekti mano balsą. Pasistenk atsakyti. Kur esi? Ką matai? Aš miške. Gerai. Ką matai? Medžius, dangų, kelią. Ar gali judėti? Taip. Eik tuo keliu. Ar girdi upę? Taip, bet mažesnė. Ir man atrodo, žinau, iš kur sklinda garsas. Eik link jos. Matau upę. Matau upę. Kas yra?
kažkas yra. Kas? Žvejys. Prieik arčiau. O, labas. Kas buvo? Kas buvo? Ji mane matė. Ji mane matė. Ji... Ji pasisveikino su manim. Kas tokia? Nežinau. Nežinau, kas jie. O mes ne trečiadienį žadėjom sutikti? Ne, daktarė, aš norėjau tik pranešti, kad nebeateisiu. Visai? Iš viso. Visą dieną. Ne, palauk, Eriu, palauk. Aš suprantu, tu bijai, bet tavo baimė ir yra tai, su ko mes bandom tvarkytis, ar ne? Ne. Aš atėjau todėl, kad negalėjau užmigti. Bet tavo baimė... Tavo košmaras ar neleidžia tau užmigti? Ne. Aš nieko nesapnavau, iki kol nepradėjau vartoti tų migdomųjų. Ir aš nebijau košmarų. Jie netikri. O kas jie tikri? Eliau, aš skaičiau tavo sapnus. Tu atkreipi dėmesį į tą sapną, kuris vis kartojasi. Bet visi tavo sapnai sukasi apie tos pačius elementus. Ir hipnozės metu tu grįžai į tą vietą prie upės. Ir aš mačiau, kaip tu žiūri į paveikslą. Ta vieta ilgai kankina. Labai ilgai. Taip ilgai, kad bijai mėgoti. Negali mėgoti. Leisk man to padėti. Nemokam paskutinį kartą. Ar tu jau miške? Taip. Eik ten, kur eik paskutinį kartą. Pabandyk surasti žvėją. Ir nebijok, jei bandys su tavim kontaktuoti. Leiskis. Matau ją. Gerai, prieik arčiau. Prisėsk. Bet tik tyliai. Ar žinai, kas jį tokia? Aš atsiprašau. Už ką? Už ką? Kad išgazinau. Nenorėjau. Žinau, kad būnant vienam čia gali pasidaryti baisu. Man ir pačiai kartais būna baisu. Kartais, kai ilgai stebiu kitą pakrantę, atrodo, kad matau figūrą. Atrodo, kad sujuda krūmai ir išlenda vilkas. Jis žiūri į mane, o aš žiūriu į jį, bet man nepatinka, kad jis taip į mane žiūri. Ir aš pradedu norėti, kad jis įkristų. Paslystų ir įkristų į upę. O vanduo nusineštų jo kūną. Ir atrodo, kad taip ir nutinka. Kad upė saugo mane. Sergėja. Ar žudytum vilką, Elijau? Eliau, kelsias už 3, 2, 1. Kas buvo? Kodėl mane beatsiliepiai? Ar sužinojo, kas manai?
Ką turėjau minį, sakydamas, kad jie tikri. Kad mano sapnai yra tikri. Kad tavo baimė yra tikra. Ji yra labai galinga, lik tikra. O tu nuo jos bėgi. O ką man daugiau daryti? Daktarė, ką man daryti? Jis tavęs negirdė. Tu sapnuoji. Kodėl aš tave sapnuoju? Kodėl taip dažnai? Kodėl taip ryškiai? O tu paklausk to, ko iš tikrųjų nori paklausti. Kas tu tokia? Aš tavo vilkas.